BetSafe. Lažybos kazino. Vis tik nusprendžia atiduoti kamuolį atgal komandos gynėjam. Gatis Štrausas buvo su kamuoliu. Čia šansas, smūgis į vartus ir įvartis Pakruojis 24-ąją mačo minutę išsiveržia. Į priekį ir štai taip Pakruoja. Komanda yra pirmoji. Ekipa įmušusi įvartį šiose rungtynėse. Mantas kas... Čia gali būti labai pavojinga. Smūgis į vartus ir kamuolys vėl atsiduria vartuose. Maksimas Pirohovas, atrodo jis. Morozovas. Gražiai sužaidžia čia Rusas, dar kartelį pasitraukia padu, na jau šiek tiek užsižaidė dabar su kamuoliu. Gražiavičius į baudos aikštelę, smūgis į vartis. Viktoras Hugo 52-ąją mačo minutę švelnina rezultatą. Ketvirtasis Brazilo įvartis šiame pirmos lygos sezone, na ir Dainava grįžta į rungtynes, galime sakyti taip. Pasirodys aikštėje visai netrukus. 17-metis. Futbolininkas čia, kokia klaida gynyboje ir įvartis. 3-1, na, patys Dainavos futbolininkai dabar nesupranta, kas čia įvyko.